Zum Anfang möchte ich ein paar Wörter in Deutsch sagen. Ich habe in der Schule deutsche Sprache gelernt. Noch einmal möchte ich sagen, herzlich willkommen, Generalleutnant Mais, Botschafter Zimmermann. Ankunft auf Vorwärtstruppe ist ein großes, das ist sehr wichtig für uns. Ihre militärische Präsenz das ist Beweis der deutschen Zuverlässigkeit. Das ist sehr, sehr wichtig für uns, für die ganze Region und auch für unsere Verhältnisse zwischen Litauen und Deutschland. Auch ich möchte sagen, dass 85% des litauischen Gesellschaft unterstützt militärische Präsenz der deutschen Soldaten in Litauen. Und wir machen alles, was wir soll tun, dass ihre Soldaten hier in Litauen wie zu Hause wohlfühlen könnten. Mielieji, perinu prie gimtosios lietuvių kalbos. Noriu pasakyti, kad esam tam tikro istorinio etapo pradžioje, kai Vokietijos brigados nuolatinis dislokavimas Lietuvoje po truputį tampa realybė. Esu įsitikinęs, kad tai jau yra negrįžtamas procesas. Ir gynybos planavimo prasme norisi pasakyti, kad mes rimtai didelį žingsnį darom link priešakinės gynybos principo įgyvendinimo. Ir manau, kad tai, ką mes sukursim čia su Vokietija, bus puikus pavyzdys visoms NATO rytų flango valstybėms. Mes sukursime tokią gynybos ir atgrasimo architektūrą, kad joks priešas iš rytų net nepagalvos apie tai, kad galima būtų testuoti NATO 5 straipsnį. Jeigu mes anksčiau modeliavom savo gynybą kalbu apie NATO visą gynybos koncepciją, gynybą per nubaudimą, atgrasimą per nubaudimą, deterrence by punishment, tai dabar judam link gynybos per išvengimą, pasirengimą kautis ir atgrasyti iš karto. Ir tai yra be galo svarbu. Tai vienas iš pagrindinių šios vyriausybės ir mano asmeniškai krašto apsaugos ministro prioritetų. Mes turim ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės vadovaujamą koordinacinę grupę vyriausybėje, kuri nuolat prižiūri, kaip mums sekasi ruoštis Vokietijos brigados priėmimui. Tikrai kol kas judam pagal planą, tikrai bus visi sutelkti resursai, ko tik tai reikės, padarysime viską, kad 27 metais turėtume čia Vokietijos brigadą pilnu operaciniu pajėgumu. Turime šiandien pirminę valdymo grupę atvykstant. Šiais metais tikimės rudenį dar vienos karių grupės atvykimo. Tada pagrindiniai jau, sakykime taip, kėlimosi į Lietuvą etapai yra 25 ir 26 metai. Taigi, manau, kad sukirtę rankomis su vokiečiais, žinodami, kokie jie patikimi, padarysime viską, kad visą tai, ką suplanavom ir ką turim šiandien, vis realybė. Ačiū. Dabar noriu pakviesti Vokietijos ambasadorių Lietuvoje, daktarą Kornelijų Zimmerį.